Ar tu žinai, ką veiksi šią vasarą? Televizorius, kompiuteris ir senas knygos pabodo? Tuomet Savaitgirio komuna turi tau pasiūlymą. Fix ferige ferija. Vasara drauge. Nori pašėlti vasarą? Susirasti naujų draugų ir įgyti nepamirštamų įspūdžių? Tuomet klausykis. Savaitgirio komuna jau 22 kartą organizuoja net 18 skirtingų stovyklų, kursų ir mokyklų šią vasarą, kur ir tu esi labai labai laukiamas ir kviečiamas. Atostogų klubai. Sporto klubas su daugybė įdomių užsiėmimų ir mini olimpinėmis. Bei tradicinis klubas. Kelionė į Kongę parką, baseinas, meno mokykla, drakonų gaminimo dirbtuvės. Aplankysime net ūkį, rengsime bėgimo maratonus ir mini olimpinės varžybos. Ir tai tik pati pradžia. Bet to, Stavangerio komuna siūlo labai daug įdomių ir įvairių stovyklų. Pavyzdžiui, stovykla VR, tai ir vaikams, ir jaunimui. Sirdalio stovykla tiems, kuriems nebaisu kopti į šią ragą, kurie mėgsta kurti laužus ir turistauti. Kem 48 tiems, kurie nori visko ir dabar. Filmų gaminimo akademija. Tour Amazing. Golfo kursai. Plaukimo kursai. Viską gali rasti čia. ungistavanger.no arba Facebook'o puslapyje fixferige feri. Štai akimirkos iš praėjusių metų atostogų. Paskubėk registruotis, nes registruotis įmanoma tik iki gegužės 5 dienos. Sekti OnPlus ir išsirinkti reikia norimą savaitę ir norimą veiklą. Manai, jo galėtum gauti nemokamą vietą, bandyk registruotis ir siūsti mailu Free Plus. Taigi, aš žinau, ką veiksiu šią vasarą, o tu šunių įspūdžių ir nepakartojamas vasaras. Nepamiršk. Stavangerio komuna turi tau pasiūlymą. Susitiksime.